Taigi, sveiki draugai. Ir vėl iš savo varpinės iš informacinio pogrindžio tiesioginė bei perkeltinė prasme išlaidelės tiem, kurie turi galvą. Ir savo galvą naudoja pagal tiesioginę paskirtį, tai yra gerbiamieji be abejo galvoje. Taigi, šiandien savaitgalio rytas, atostogų sezonas, taigi kažkaip nutariau, gerbiamieji, kam mes save varginam kiekvieną dieną ten visokiomis ten naujienomis ir panašiai, bus pirmadienis, apie tai ir kalbėsim, o šiandien vis dėlto savi švietai. Nes toks yra mokslas antropologija, man jis yra nesvetimas, tai o tai kaip tik ir pasikalbėsim. Jau lab, kad yra apie ką, nu vis dėlto atsiskyrėlių tema, dabar čia ginčiasi, kas ten tie atsiskyrėliai, ar tai yra psichopatai, ar apskritai, iš kur atsirado, lyg tai žmogus turėtų kolektyvę gyvent 24 valandas per parą ir kiekvieną savo gyvenimo dieną. O iš tikrųjų situacija tokia. Iš tikrųjų, taip, mes esame stiprūs, jei esame kartu. Būtent toks yra mūsų evoliucinis pranašumas. Ir mes jo, tiesą sakant, puikiai pasinaudojame. Žmogus, aišku, neturi nei tvirtų nagų, nei spūdingų ilčių, nei raganosio storio ten odos, nei ten gepardo greičio, ar ten kokių nors išskirtinių fizinių savybių. Ir net jeigu tiesą sakant, bėgant tūkstantmečiams, mes iš tikrųjų net ir sumažinom savo fizinės galimybes ir tuo pačiu galimybes išgyventi laukinėje gamtoje, jei, pavyzdžiui, su ta laukinė gamta susidursime akis į akį. Tačiau visas mūsų evoliucijos bei istorijos, tas raidos laikotarpis per visą jį, jeigu pažiūrėsim, atsirasdavo tokių, kurie atsisakydavo žmonių kolektyvo. Sava valia arba buvo tiesiog išmesti iš to žmonių kolektyvo velniop. Ir likdavo gyventi ir prisitaigydavo, kai kam pavykdavo, prisitaigydavo gyventi patys savo. At dabar įsivaizduokite, aišku, keliaujam jau į visai gilę senovę, visai žilą senovę, įsivaizduokite, tokia nedidelė, iki 20 žmonių grupė gyvenančia ten laukinėje gamtoje, be ognies, be geležinių įrankių. O juk būtent taip atrodė žmonių bendruomenė. Iš tikrųjų, didžiąją dalį mūsų apskritai rūšies egzistavimo laikotarpiu. Net ten, paimkim ten, nežinau, vėlyvai paleolitą, ten jau paleolito laikais vėlyvoje, ten čia jau 10-15 tūkstančių metų atgal, klajojančių medžiotojų gentyje vargų ar buvo daugiau negu 50 narių. Akivaizdu, kad kiekvienas ten grupės žmogus buvo gyvybiškai vertingas viso to kolektyvo, nedidelio kolektyvo išgyvenimui. Tik štai ne visuomet grupės nario elgesys buvo priimtinas, tad problema kažkaip reikėdavo spręst ir vienas to būdų, jei jau kitų visai nebelikdavo, pašalinti velniop, atsiprašau, tokį ar tokius iš kolektyvo. Be abejo, laukinės gamtos laikais šis gamtos sąlygomis vienas galbūt žūdavo, nepalikdavo istorijoje jokio pėdsako, tik tai čia ne visiškai taip. Taigi, prieš maždaug 20 metus gimė be galo tokia ekstravagantiška hipotezė, pagal kurią žmonių atskirimas nuo kolektyvo yra mūsų evoliucijos užprogramuotas. Ir tiesą sakant, tik jo dėka, mes sugebėjome užkariauti visą tą mūsų motulę žemę. Ir čia jau turim dar žingsnį, dar atgal, dar net ne atgal, sakyčiau toliau ir pažvelgti mums tokių giminingų primatų kolektyvus, pavadinkim taip, kuriuose vienas iš tarkitko svarbiausių uždavinių tai yra agresijos lygio kontrolė. Jei perteklinė agresija kolektyvę pavyksta suvaldyti, visi gyvena ilgai, darniai ir laimingai ir svarbiausiai evoliucionuoja protingumo civilizacijos galiausiai jau link. Geriausias to įrodymas, protingiausių primatų trijulė, nors ketvirtuką reikėtų vadinti, nes mes irgi primatai, mes sakyčiau trijulė, gerai, tiek to, tai yra gorilos, orangutanai ir be abejo šimpanzės.
Ir štai, jeigu pažiūrėsim vėlgi tas beždžionės didžiasis, tai kitame polėje mes pamatysim tokius pavianus, arba babuinais jos dar vadinam, kurie fiziologiškai pilnai galėtų būti ten ketvirtoje, ten penktoje, jeigu žmonės skaičiuot, protingųjų primatų rūšis. Ir tiesą sakant, kolektyvo struktūra pas juos mums būtų labai artima iš tikrųjų, tačiau egzistuoja didžiulė problema. Tas pavianas arba babuinas, kaip norit taip vadinkit, tai jų gyvenimas kolektyve tai nesibaigianti kova. Vat, ir kova grupės viduje, ir ta kova atima bet kokias galimybės susikaupti kitokiai veiklai, negu arba pačiam pultis, arba laukti kiekvieną minutę, kaip kas nors suleis va, tas didžiasias iltis. Iltis pavianų tikrai geros. Bet tarp kitko įdomus faktas. Pavianas atskirtas nuo savo gentainių, ir pavyzdžiui, patekęs į žmonių globą, kur tam pavianui nabagu jau nereikia kas minutę kovoti, už savo būvį parodo labai neįlinius jų gebėjimus. Ir labai garsiai yra tokia 19 amžiuje gyvenusio paviano, gyvenus Pietų Afrikoje istorija, pavianas Džekas, vat, kuris dirbo, nesijuokit, dirbo geležinkelį. Kas buvo per istoriją? Jo šeimininkas, geležinkelininkas, per nelaimingą atsitikimą neteko kojų, bet sugebėjo išmokyti augintinį, padėti jam buities darbos ir galiausiai net išmokė reguliuoti traukinių eismą. Vat. Ir tarp kitko, vėlgi, toje istorijoje buvo nuostabus dalykas, tas pavianas iš tikrųjų buvo geležinkeliuose įdarbintas. O įdarbintas todėl, kad kažkas pasiskundė, kad gerbiamieji geležinkelėje pas mus čia kažką pavianas reguliuoja. Atvyko komisija ir pamatė, kad pavianas reguliuodamas traukiniukui reikia sustot, kada pajudėt, jis nepadarė nei vienos klaidos. Ir pavianas gavo, berods aš neatsimenu, ar 20 centų savaitės atlyginimą ir pusę kibiro alaus kas šeštadienį. Buvo oficialiai LGM paskirta. Taigi, gerbėmėjai, ką aš noriu pasakyti, jeigu ne aukštas agresijos lygis, tai dabar galbūt ne žmonės, o pavianai ten į kosmosą skraidytų. Mes esame, nu, aišku, vėlgi kažkas tai gal nesutiks, mes optimaliai biologiškai agresyvus. Bet vėlgi, reikėjo tam, kad pasiekt tokį darną, sakykime, ir agresyvumą mažesnį, bendrą agresyvumą lygį, reikėjo išmokti susitvarkyti su visokio plauko ten neramumų kurstytojais. Dažniausiai tokiais gyvūnų tarpiai iš esmės tampa jauni patinėliai, norintis užsitikrinti savo ten vietą hierarchijoje. Ir tai būdinga, tiesą sakant, ne vien mūsų rūšiai, o iš tikrųjų visiems kolektyviniam plėšrūnam. Jei, pavyzdžiui, su vienu tokiu patinėliu susitvarkyti dar įmanoma kolektyvo jėgomis, tai kai vienu metu tokių, pavyzdžiui, atsiranda keli, tai jau tiesioginė grėsmė jau visiems, bendrai rimčiai ir visiems aplinkiniam. Ir čia ima veikti, tarp kitko, visiškai natūralus mechanizmas. Jauni patinėliai išvaromi į platų pasaulį laimės ieškoti. Taip. Ir kaip taisyklė, lygia vieni jie išgyvenimo vardan labai greitai susiderina veiksmus. Vat, nors ir tie patys, jeigu net ne mūsų giminaičiai, tai liūtai, pavyzdžiui, tokie jauniai yra. Vat, ir taip pat greitai susikuria hierarchija, pripažindami, tarp kitko, stipriausia, nu, arba protingiausia iš savo gretų, kad jis bus lyderis. Gimsta toksai naujas veržlus kolektyvas ir jei pasiseka prisivilioti ten, pagrobti ar ten perimti pateles, turime visiškai pilnavertę naują grupę. Taigi žmonės lygiai taip pat ir elgiasi. Ir va ta, kaip minėjau, ekstravagantiška tokia hipotezė ne tik teigia, kad žmonės būtent tokiu būdu labai sparčiai apgyvendino žemę, nes nu, išvydavo, o kur tu išvytas nueisi, toliau. Tačiau iš jos kyla dar viena daug labiau intriguojanti išvestinė. Vat.
Tai yra paauglių noras burtis į uždaras grupės. Tiksliau, tiesiog nenugalima tokia trauka tam, bet dažnai būtent aukštas tokių grupių vidinės agresijos lygis ir yra nesuaugusių koks nors aplaidumo vaisius, kaip kartais parodo žmogaus iš tikrųjų įgimto biologinio mechanizmo, leidusio išgyventi dešimtis tūkstančių metų veikimas. Tai yra jaunimo gaujų tas fenomenas, iš tikrųjų, jis kuo puikiausiai gali būti, kad remiasi būtent natūralių biologinių mechanizmų. Taigi, aišku, kai atsirado civilizacija, civilizacijos laikotarpis, su tokia sudėtingesnė civilizacinė tokia struktūra socialinė, lyg ir turėjo savaime ten panaikinti tokių atsiskyrėlių, ar ten savanoriškų ir priverstinių egzistavimą, tačiau anaip tol taip neatsitiko. Visose kultūrose reiškinys, kuomet žmogus ar žmonių grupė pasirinkdavo gyvenimą už tokio pagrindinio to sociumo ribų, egzistuodavo ir net daugeliu atveju egzistuodavo visuomeniai tokio gyvenimo būdo formos, kurios būdavo priimtinos. Mažo to istorijoje galim pamatyti pakankamai tokius gausius pavyzdžius to, kad pasirinkimas pasitraukti iš aktyvaus socialinio gyvenimo buvo laikomas pagarbos vertų ženklų. Tai va net ir kitiek. Pirmiausia, aišku, turim prisiminti, kas ten tai tokie, kurie pasitraukdavo, tai aišku, visokiausių dvasinių praktikų adeptus turim prisiminti, kurie ieškojo ten vienatvės, tam, kad atsiduoti ten apmąstymam ir taip tobulėt atsit. Tačiau, vat, pavyzdžiui, jau senovės Kinijoje atsirado atsiskyrėlių nesirėmusių religiniais įsitikinimais reiškinys. Iki mūsų dienų atkeliavo aprašymų, iš tų atkeliavusių aprašymų galima daryti pagristą išvadą, kad tai buvo daugiausiai pasitūrinčių šeimų atstovai, turėjo gerą pagal to laiko lygį išsilavinimą ir kuo šviesiausias gyvenimo perspektyvas apskritai. Ir jeigu mes paimsim žymiausių jų vardus, o tiksliau istorija tikrų vardų neišsaugojo, išsaugoti yra, nežinau, slapyvardžiai, ar ten, kaip jie ten patys save ten išvadino. Va, galima aptikti tokius, jeigu versti iš kinų, kaip slaptasis vadovas, pavyzdžiui, valdovas, arba mokslininkas, skriejantis į pasitraukimą. Tai yra nuorodos į turėtą iki, pasirinkant atsiskyrėlio kelią, labai aukštą socialinį statusą. Taigi, jeigu mes paimsim jau induistiškai ir iš jos iš dalies kylančią tokią centrinės Azijos, bet ir būtent artimųjų dar rytų atsiskyrėlių tradiciją, tai be abejo, jau tvirtai jie rėmėsi vienokiais ar kitokiais religiniais įsitikinimais ir daugelis jų nebuvo tikrieji tie atsiskyrėliai kaip ten ieškantis vienatvės, ten kalnuose, džiunglių tankmėje ir pirmiausiai tai buvo keliaujantis, kas mums yra įdomiau šitoje temoje, tai yra keliaujantis pamokslininkai, filosofai ar dar dažniau visokio plauko tokios, nu, sakykime taip, ekstravagantiškos asmenybės. Bet kokiu atveju jie vis tiek netilpdavo kaip taisyklė egzistuojančius tokius visuomenės rėmus, tačiau pažvelgus, jeigu pavyzdžiui, nors ir Romos imperijos galiojusias tuomet, atsiprašau, teisės normas, tai jokių represinių priemonių, vien užklajojimą ir, pavyzdžiui, ten pamokslavimą nebuvo. Maža to egzistavo net visa infrastruktūra, pavyzdžiui, ten šventyklų tinklai, tarp kurių šie galėjo ten keliauti, kur jie buvo maitinami ar nakvindinami, nu ir tokių dvasiškai tobulų tokių žmonių pareiga, vat, buvo vaikščiot ir tarptų šventyklų ir tarp kitko tuo pačiu padėti surinkti vat, būtent tas aukas. Vat, o tokių, netokių dvasiškai tobulų žmonių garbinga buvo paukot ten maistą ir kokias nors kitas gerybės. Nu, iš tų, aišku, daugiausiai likdavo pačiai šventyklai. Iki mūsų laikų, tarp kitko, išlikusi tokia aukojimo varstantiem tradicija, beje, kyla dar iš tų laikų. Jo lab, kad, kaip manoma, jau vienu iš tokių klajojančių tokių pamokslininkų buvo puikiai mums žinomas, vat, Jėzaus Kristaus vardu toksai veikėjas, nu,
kuo jis vardu buvo gyvam esant, neaišku, bet mes jį žinom būtent šito vardu. Vat. Ir tarp kitko, būtent jo ir jo pasiekėjų sukurtoje vertybių sistemoje, aš kalbu apie krikščionybę, vat, tiek aukojimosi klausimai yra iš tikrųjų labai svarbus. Taigi krikščioniškoje tradicijoje taip pat labai sėkmingai įsitvirtino visiškai, vat, pasakyčiau, legali socialinių atsiskyrėlių praktika, kurių buvo gana radikalus kai kurie, ten toksai šventas, toksai Simonas Stulpininkas, kuris ten gyveno 4 amžiuje, pagarsėjo tuo, kad išbandęs visiško, tarp kitko, prieš tai atsiskyrėlio gyvenimą, galiausiai sugrįžo į miestą, kur pasirinko gyvenimą ten ant aukštos kolonos, kur meldėsi, iš kurios pamokslavo, o kaip teigiamai, ant tos kolonos. Meldėsi, nuo tos kolonos pamokslavo 37 metus. Aišku, laikui bėgant ir bažnyčios institutui stiprėjant ir praktiškai viską kitą pasiemant į savo rankas, kas buvo aplink ten to dvasinio galbūt ten paranormalaus. Va, tokia savyveikla, aišku, tapo nepageidautina. Galiausiai, jeigu pažvelgsim į viduramžius, tai atsiskyrėlių buvo galima legaliai pasinaudojus vienuolynų struktūrą, arba vis dėlto, jeigu buvo pasiekiamos menkai apgyvendintos ten vietos, pasitraukimas būtent ten. Bet jei pažvelgsim į vakarų Europos valstybių tokio feodalinio laikotarpio įstatymus, tai mes dažnai juose pamatysim, kad bet koks valkatavimas buvo draudžiamas ir baudžiamas, jeigu ką, net ir mirtimi, nepriklausomai beje nuo motyvų. O apie kokias nors alternatyves dvasinės praktikas be abejo kalbos net jau tuomet nebuvo. Tačiau vėlgi yra savų niuansų, nes visais laikais atsiskyrėlius lydėjo tam tikrą, paslapties aureolę, pavadinkim taip. Tad nereikia stebėtis, kad bendravimu su atsiskyrėliais ten patirtimi buvo galima net girtis. Mada buvo tų atsiskyrėlių, su to pačiu Diogenu buvo einama kalbėtis. Taigi egzistavo dar toksai labai įdomus istorinis reiškinys, tai nuosavo atsiskyrėlio turėjimas. Tai vat 2013 metais toksai Gordon Campbell profesorius išleido monografiją, tai yra atsiskyrėlis ten nuo senovės Romos iki ten dekoratyvinio gnomo, tarp kitko, o tų nykštukų tradicija irgi šiek tiek remiasi vat, būtent tai, ką papasakosiu. Ir kur išnagrinėjo tokį, net iki 19 amžiaus egzistavusi tokį samdomų atsiskyrėlių, taip, reiškinį. Tai vat tradicija apgyvendint savo valdose kokį nors ten pranašą ar panašiai egzistavo dar Romos imperijos laikais. Ir jei tokio poranka nebūdavo, tai iš tikrųjų tikdavo bet koks ten frikas, keistolis, iš tikrųjų tam vaidmeniu tikdavo. Kad tik būtų jisai įdomus, savotiškas, keistas, tačiau pačias tokias keiščiausias formas šitas reiškinys įgavo 18 amžiaus Anglijoje, kur aristokratai mielai samdė valkatas tam, kad šie kur nors didelio sodo, didelės valdos kampe sėdėtų tokiame gyventų asketiškame tokiame namūkė, apsirengė ten keiščiausiais rūbais ir vaidindavo arba ten tikrą atsiskyrėlį, arba apskritai pusiau kokį nors mistinį personažą, pavyzdžiui, druidą. Kodėl aš sakau, kažkas pasakys, druidasgi ne mistinis. Ne, 18 amžiaus Anglijoje tai jau greičiau pusiau mistinis personažas. Be abejo, tai aišku buvo tiesiog turtingųjų pramoga, tačiau ji tapo tiek populiariai tarp aristokratų, kad atsirado tikriausias tokia atsiskyrėlių darbo rinka. Ir monografijos, tarp kitko, autorius, aš su dideliu susidomėjimu šiaip skaičiau, pateikė tikrą, visiškai tikrą 1797 metų datuojamą tekstą. Tai yra skelbimas apie turimą atsiskyrėlių laisvą vietą, darbo vietą, kur surašytas tiesiog darbo sąlygos, kokie bus reikalavimai. Taigi, citata yra tokia. Atsiskyrėlis negalės 7 metus pasitraukti iš darbo vietos per darbo laiką, iš gyvenamosios vietos turiu omeny.
per darbo laikotarpį draudžiama kalbėti ir praustis, barzdą plaukus ir nagus nekirpti ir auginti, kiek gamta leis. Nu, įsivaizduoju, oi, koks turėtų būti tam kampe sodo aromatas, ambre, bet vat, tai yra buvo ir tai galima buvo pasisamdyti vat, būtent vat tokį vat, atsiskyrėlį. Aišku, mes galim šiandien pasijuokti šitos pramogos, tačiau viskas tai, jį puikiai parodo, kad gyvenimo būdas už tokio, sakykime, galbūt sociumo ribų, pavadinkim gal taip, tiksliau sociumo pakraštyje mus vis dėlto savotiškai traukiais, mums yra įdomus. Bet, aišku, tai tokia senovė, už lango 21 amžius, o atsiskyrėlių reiškinys gerbėmėjai niekur nedingo. Kaip ir motyvai, dėl ko žmonės atsiriboja nuo ten likusios visuomenės, pavyzdžiui. Patys va tokie jau tikriausi atsiskyrėliai, tai be abejo tie, kurie kaip ir gėlioje senovėje pasirenka ten gyvenimui pačius ten atokiausius kampelius, atokiausias teritorijas. Čia visokių plauko, aišku, religinių praktikų adeptai, ten dvasinio tobulėjimo ieškotojai. Ir tiesa, egzistuoja dar tokia labai moderni kategorija, tai yra išgyventojai, tai yra survivals. Angliškai reiškinys, ir jo idėja ne visų, toli gražu ne visų, teko bendraut, paremta įsitikinimu, kad pavyzdžiui, artimiausių metų mūsų planetą ištiks ten ekologinė katastrofa, arba brandolinis karas, arba pandemija, arba dar koks nors natūralus beje kataklizmas, ir ruoštis reikia jau čia ir dabar. Ir čia, aišku, žodis ruoštis labai suprantamas plačiai, kai kurie supranta kaip maisto atsargų, ar ten slėptuvės savo kieme statybos. Tačiau yra labai radikalūs sprendimai ir kiek apsigyvenimų kur nors solose arba tolimoje teritorijoje, vat, kur jie bus saugus, jeigu, pavyzdžiui, įvyks branduolinis karas. Ten renkamasi, pavyzdžiui, ten pietų pusrutulį kur nors teritorija, kur galbūt, jeigu karas prasidės didysis, tai jie ten išgyvens. Nepaisant tokio, nu, šiek tiek paranoiško, aišku, švelniai tariant ateities vertinimo, iš gyventojų nėra tiek jau ir mažai. Apie tai mes kada nors galim pasišnekėti atskirai. Ir mes drąsiai galim vis dėlto jos vadinti tokių neformalių, galbūt, judėjimų net. Tačiau, iš tikrųjų, mums kas turėtų būti įdomesni, būtent socialiniai atsiskyrėliai, gyvenantis likti kaip ir tarp mūsų, tačiau aiškiai, visiškai aiškiai atsiribojantis nuo visuomenės. Arba laikantis tokią labai jau didelę distanciją. Ir čia labai toksai įdomus man pasirodė Japonijos pavyzdys, kur susiformavo net du. Iki galo tokie be galo įdomus savarankiško socialinio tokio pasitraukimo reiškiniai. Pirmasis tai jų vadinamieji hikikamore. Tai yra dažniausiai tokie jauni, vidurkis amžiaus 31 metai beje, su tėvais gyvenantis jaunuoliai, kurie dienų dienas leidžia neišeidami iš namo, kartais net ir už kambario ribų neišeina, ten giminės jiem prie durų maistą pastato, vat, jie pasiema ir sėdi savo kambarį, ten gamtinius reikalus irgi ten atlieka tik tai naktį išeidami. Nu, jau tokia diena, tai yra knygų, komiksų skaitimas, kompiuteriniai žaidimai, kartais tiesa bendravimas socialiniuose tinkluose, dažniausiai tai iš tikrųjų vidutinės ir aukštesnės pajamų, tokių aukštesnės pajamas turinčių šeimų vaikai, nes reikia, nu, kažkas juos išlaikytų, kurios kaip ir išlaiko kaip ir dažniausiai tėvai, arba jie gauna kažkokios tai socialinės išmokas, pats tas reiškinys. Maždaug 7-ajame dešimtmetyje Japonijoje buvo pastebėtas ir kaip tarp kitko teigia specialistai, Japonijoje tokių hikikamore yra kažkur apie 700 tūkstančių. Ir dar 5 milijonai Japonų yra laikomi tarp kitko rizikos grupė. Įdomu tai, kad ir toks reiškinys iš tikrųjų pastebimas ir kitose šalyse, kur gyventojų tankis yra didelis, pavyzdžiui, Pietų Korėjai. Vat, Europoje irgi yra panašus reiškinys, bet aišku, Japonijos paplitęs daugiau. Be abejo, tai jie nėra tikrieji atsiskyrėliai, kaip po tokie, vat, kurių ten elgis ir sąlygų, ten religiniai, ten filosofiniai, ten politiniai įsitikinimai, tačiau reiškinio, būtent tyrinėtojai aiškiai labai nustatė, kad pagrindinė atsiskyrimo priežastis – nenoras gyventi pagal japonų visuomenėje nusistovėjusią normą.
O norma, jeigu taip labai supaprastinant, pagal kurią vat, jaunuolio kelias, tai yra iš mokyklos universitetą, iš universiteto į kokią nors įmonę kompaniją, o pačioje kompanijoje, jos nekeičiant, judėti karjeros laiptais, nu ir iki pat pensijos, nes, pavyzdžiui, darbo keitimas dar po šiai dienai Japonijoje nėra sveikintinas dalykas. Taigi, labai vėlgi drausminga, būtent drausminga Japonijos visuomenė pagimdė, dar tiesą sakant vieną reiškinį, tai yra verčiasi jis kaip išgaravę žmonės. Šiaip, vėlgi, socialinės tokios mirties yra toks reiškinys socialinė mirtis, tas reiškinys nėra kažkas nauja, net Lietuvoje mes susidurėm iš tikrųjų su atvejais tekė. Net kelis atvejus, tokius apie kelis skaityti, ir teko net vėlgi gyvai bendraut su, kas susidūrė su tuo, kuomet, pavyzdžiui, norintis nutraukti ryšius su giminėmis ir, pavyzdžiui, aplinka, žmonės tiesiog norintis tiesiog dingsta lyg į vandenį. Išėjo į parduotuvę ir žmogaus nėra, aišku, baisu, gal užmušė, gal marsiečiai išnešė, bet žmogus tiesiog tai pasirinko, jisai kažkur sėdo kažkokį traukinį autobusą ir jo dabar nėra. Vat, ir net kai Lietuvoje tiesą atveju negirdėjo, bet pasaulyje buvo, kad net inscenizuodavo savo žūdį. Tačiau, jeigu mes pažvelgsim, pavyzdžiui, į tekančios saulės šalį, tai yra į Japoniją, tai ten įgavo jau visiškai kitus mastus. Žmonės gyvenantis, pavyzdžiui, nežinau, ten Tokio, šitas yra didžiausias stotis Šinžuku rajone, vat, pavyzdžiui, toli gražu ne visuomet yra kažkokie, tai ten atleiskitų žodį, bomžai, vat, valkatos, bėdžiai, nežinau, dėl gyvenimo ten kažkokių negandų, labai prastai susiklošiusio aplinkybių, ar ten priklausomybių kokių nors, ten narkomanas, alkoholikas, dar kas nors, jie atsidūrė ant grindinių. Ženkli dalis, tai iš tikrųjų savanoriškai tokį kelią pasirinkę, gali būti ir buvusiai inžinieriai, ir mokytojai, ir kvalifikuoti darbininkai, ir bankų tarnautojai, kas tik tai ten gali nebūti. Ir priežastis tame, kad šalyje, kur pareigos jausmas labai aukštas, o baisiausia, kas gali nutikti, tai prarasti aplinkinių pasitikėjimą, tas išgaravimas tampa būdu savotiškai išpirkti kaltę už ten vienokias ar kitokias savo ten tas klaidas. Arba, pavyzdžiui, dėl neįvykdytų įsipareigojimų pažadų artimiesiems ar net darbovietį. Vat, nežinau, jūs pasirinktumėt gyvenimą prie konteinerio, jeigu jūs apgavot, nežinau, net neapgavot, o tiesiog vat, pažadėjot, bet nesugebėjot vat, pažadu įvykdyti savo viršininkų. Nu, manau, kad ne, Japonijoje tai yra kaip ir dalykas pilnai įmanomas. Vat. Ir vat čia iš esmės yra vat toks požiūris, jis kone identiškas vienam iš tokių senovės atsiskyrimo motyvų, kur pasitraukimas ten į kalnus, ar nors, pavyzdžiui, į vienuolyną, tai yra, buvo kelias būtent išpirkti savo kaltę. Nu, tai vat. Taigi, išgaravimo šiaip reiškinys yra tiek paplitęs, kad egzistuoja net verslai talkinantis norintiems. Tai pasielg, pavyzdžiui, gali padėti inscenizuoti nelaimingai atsitikimą, po kurio bus nesėkmingai ieškoma kūno, vat ilgai ir nuobodžiai, viskas bus labai tikroviška, vat, kad žmogus išėjo pasimaivauti, kelnaitės yra, šlepetės yra, žmogaus nėra, nu, dieną, dvi, trys nieko nerado, nu, ir parašom, kad nuskendo. Arba bus, pavyzdžiui, suvaidintas išvykimas į pačius tolimiausius kraštus ir giminės artimieji tikrai ilgą laiką manys, kad jų ten tėvas, sūnus, vyras ar dar kas už jūrų marių, tuo tarpu šis gyveno jo tam Šinžuku stoties rajone ir su tokiais pat likimo draugais. Va, tarp kitko, japonų jakudzos tokius žmonės sėkmingai išnaudojo nelegaliam darbui, bet tiesą sakant, patys išnaudojamieji, jie patys šitą kelią ir pasirinko. Tai yra irgi tokio betono džiunglio atsiskyrėliai. Yra dar viena kategorija moderni, kuri tai yra gyvenantis vadinama žema pavara, tai yra tie downshifteriai, va, kurie nėra atsiskyrėliai. Tai yra žmonės, kurie turėjo gerus darbus, irgi teko asmeniškai bendrauti, ne su vienu tokiu, mano bendravimo rate tokiu yra. Vat. Ėjo galbūt reikšmingas pareigas, tačiau prieina staiga išvados, kad geriau imtis kokios nors mažiau galbūt apmokamos, tačiau malonesnės savo veiklos. Taip pat
žmonės mažina samoningai vartojimą, keičia ten gyvenamą namą mieste, ten gyvenimą provincijų, taip toliau, taip toliau. Ir čia tiesa dažnai be psichologinio komforto siekių yra pakankamai rimtas vertybinis pagrindas, pavyzdžiui, ten atsisakyti perteklinio ten vartojimo, ten išsaugoti planetą nuo taršos ir panašiai, ir panašiai. Čia jau pasaulyje egzistuoja jau net ir visuomeniniai judėjimai, tokio, besiremiantis tokios žemos pavaros gyvenimo idėja. Va, tačiau, aišku, sakau, kad mes čia negalim kalbėti apie atsiskyrėlius. Tačiau apie atsitraukimą nuo visuomenės ir jų tokių matų mes, aišku, drąsiai galim kalbėti. Tai va, aš iš tikrųjų, dėl ko aš paliečiau šitą temą, čia aš jau kiek sutrumpinau, dėl to, kad kai aš matau, dabar ypač tą diskusiją su aktyviai, kai aš matau, kad automatiškai kažkas tai bando sakyti, kad visais laikais tie, kurie nepriimdavo ten to visuomenės normų papunkčių, jie visą laik būdavo atstumti, kaip matot, tai yra netiesa. Lygiai taip pat. Yra teigiančių, kad tokių ten atsiskyrėlių nebūdavo, kad tai yra nenormalus dalykas. Negerbėmiai, tai yra visiškai normalus dalykas. Ir visuomenės dažniausiai protingos visuomenės jūs visą laiką sugalvoja kokią nors tokią legalią bazę, kad būtų galima tokiem žmonėm irgi išgyventi. Todėl nemastykime stereotipiškai. Taigi, dar kartą visiems ačiū, kad žiūrėjot. Vat, gero visiems savaitgalio, o jau su rimtomis, nu kaip rimtomis. Čia rimtesnė tema negu kai kurie politiniai įvykiai iš tikrųjų. Savišvieta yra gerai. Tai va, o su aktualiomis temomis mes jau susitiksim, ko gero, aš tikiuos jau kitą savaitę. Nebent kažkas iki to laiko jau atsitiktų labai, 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 labai neįprasto. Taigi, dar kartą ačiū, kad žiūrėjot. Iki.